Nuti labą dienukę, labą labą. Šiandien ir vėl susitinkame privačiame Begidžio serveryje. Bet prieš tai trumpas žodelis iš mūsų ištikimiausių rėmėjų enebo.com. Eneboje galite ne tik pirkti žaidimus pačia mažiausia kaina, bet ir parduoti savo nenaudojamus gaming dalykėlius. Taip pat Enebo kiekvieną savaitę yra jums paruošusi įvairiausius išpardavimus. Todėl būtinai pračekinom jūsų svetainę reguliariai, kad nepraleistumėte pačių geriausių dealų. Spauskite nuorodą esančią šio video aprašyme ir pirkite žaidimus pačia geriausia kaina. Ačiū Enebai, o dabar važiuojam prie video. Taigi, iš tikrųjų pastarąsias dienas truputėlį sirgau ir nemažai žaidžiau Minecraft'o, todėl turime šiokių tokių pasikeitimų. Ai, matau pasikeitimą iš tą ženklą, tai čia bitė Maja užsirašęs, kad jinai tenai gyvena, čia mano nuoroda, sakykim, ir jinai čia pasipošė šiokią tokią eglutę. Gal dar biškį ankstoka, nu bet tarkim. Okei, o dabar parodysiu, ką gero aš esu nuveikęs, tai pradėkim gal nuo to, kad pastačiau antrą tokį patį bokštą, tai dabar viskas jau atrodo tvarkingai ir beliks tik tai pastatyti va šitą main didįjį bokštą ir bus su bokštais viskas baigta. Ką tu čia veiki, what the fuck, ką tu, what, kaip? Kaip jinai pabėga, what the fuck? Mums reikia sugražinti ją namo, bet tai kur paparkūnais dingo jos pavadėlis? Kaip jinai nuo jo nutrūksta, aš nesuprantu. Feja, kur tu, kur jinai dingo? Atrodo, kad aš ją girdžiu, bet nesuprantu, kur jinai. Gal jinai bokšte? Ar tu bokšte, feja? Šiaip jinai, jeigu keurai blokus gali skraidyti, tai gali būti nulėkus pas pimpalnosius. Va, sveikutė, gerai, viskas, varom namo. Laksto jinai su dalgiu, panelyti. Va, pabūk čia. Sekanti naujinukė yra va šitas DJ Pool. Kur paukštis, kur mano paukštis? Aš jį ai va, sulindęs į čia, okei. Okay. Danguoliai, tiksliai. Tai pastačiau šiai va tokį DJ pultą ir parašiau danguoliais diskoteką. Ir va taip čia viskas atrodo, čia galima įdėti net du diskus vienu metu. Aš iš tikro dabar noriu tai pabandyti ir padaryti, kas būtų, jeigu du diskus paleidžiam vienu metu. Toksai ir toksai. Nu, danguoliai panašu, kad patinka. Gerai, užtenka šito mednes. Tai va toksai pasikeitimukas. Tada užkabinau čia va tokius paveikslus, kuriuos gavau iš Adzelės lygtais. Ir čia užkabinau tokius va. Ir taip pat turime šį kartą dovanėlę nuo architekto. Tai čia yra ta žmogus, apie kurį kalbėjau už praeitam lygtais epizode. Ir aš matau čia kažkokį šviečiantį bloką, kurio aš nesu matęs ir net neįsivaizduoju, kas čia yra. Palaukit, kas čia yra? Ochre Froglite. What the fuck is Froglite ir kaip jos gamint? Čia visokių, what the fuck, visokių atspalvių yra. Challenge completed, what? Pala, tai nori pasakyti, jisai ružava ir švies? Oh my god, what the fuck? Tipo, jie skirtingai net šviečia? Ar tu juokauji? Kaip aš iki šiol apie tai nežinau, čia būtų game changeris visiškas. Su kuo jos nakirsti reikia? Su bet kuo. O eik tu savo, iš ko jie gaminasi, what the fuck? Architektai, ačiū tau labai iš dovanas. Supažintinai mane su bloku, kuris net neįsivaizdavau, kad egzistuoja. Okei, mes juos tikrai kažkur panaudosim, tik labai įdomu, kur jų gaut pačiam reikėtų, jeigu man jų truks. Gal jie gaminasi iš to medžio kažkaip raudono? Nu tiek to, pasigilinsiu į šitą reikalą truputuką vėliau. Dabar kitos naujienukės, tai iš tikrųjų nemažai laiko praleidau prie savo šarvų. Enchantinant man juos nepavyko gauti gerus, todėl beveik visus enchantus teko pirktis iš pimpalnosių. Taip pat supratau, kad Protection 1 yra žiauriai didelė klaida, todėl gavau Protection 4. Dabar viskas daug pigiau ir turiu pilnai išmaksintą liemenę ir pilnai išmaksintas kelnytes. Tai mums trūksta tik tai batukų ir šalmo, bet dabar truputuką man yra pumpkinų stoka, todėl neturiu levelio, tačiau reikia palauko jų prigamins ir bus galima enchantintis likusius šarvus. Nes dar iš tikrųjų reikia man ir remontuoti įrankius, nes aš labai daug kasiau ir aš parodysiu jums, ką aš kasiau, ką aš lyginau, ką aš tvarkiau. Atėjus iš tą pusę, dabar čia turime taip pat laiptukus va tokius nusileisti. Taip pat čia uždėjau tokius vijoklius. Čia va bus tokia, nu gal apie šitą pakalbėsiu kitoj pusėje. Taip pat nusileidus į apačią, galime matyti, kad šitas kalnas yra truputėlį nulygintas. Ir kokiu aš čia turiu idėjų, tai idėja bus tokia, kad va tenai pradėjau daryti, tik dar nežinau, ar tikrai iš to akmens darysiu. Čia bus tokia akmeninė, nežinau kas. O, pandukiai, išėkit. Hello. Ir žodžiu, iš tos akmeninės čia bėgs krioklys toksai į apačią ir čia bus toksai kaip ir ežeriukas ar kažkas tokio. Ir bus man labai patogu nuo to liptelio nušokti į vandenį iš karto. Tik aišku, tą liptelį padarysim gražesnį. Tai vat visas šitas kalnas yra sutvarkytas, sulygintas, vakar nemažai laiko prie jo praleidau. Tik reikia dar įlysti jo vidų ir viską apšvies, nes ten jaučiu pamdintis belė kiek daug mobų. Tai vat šita vieta dabar atrodo taip, pagaliau baigiau viską daryti su vijokliais, tik tai reikia, kad jie dabar pilnai užaugtų iki pat žemės. Tada viskas atrodys tvarkingai, jeigu ką biški mes jiem padėsim su bonmilu ir kai matote va visur, kur yra vijokliai, jų apačiai yra padėtas va toksai blokas ir taip pat toksai blokas bus ne tik čia, bet jisai va bus ir visur va čia sienose. Ir čia visai neblogai taip atrodo tose sienose. Taip pat šitus laiptus po truputį pradėjau tvarkyti, sudėjau kaip ir tokius turėklus, nežinau. Na ir tiek naujienų iš šitų laiptų, čia dar laukia labai daug darbo ir dar tiksliai nežinau, kaip šita vieta atrodys. Gali būti, kad aš ją dar šiek tiek keisiu, bet kol kas dabar vyksta taip, kaip vyksta. Toliau kiti pasikeitimukai tai yra miesto centre. Einam, aš jums parodysiu. O kol einam, paprašysiu jūsų paspausti liuksuką. Ir aišku, jeigu neprenumeruoju,
prenumeruoji, kviečiu prenumeruoti. Ok, tai portalą jau matėte, greičiausiai tą kelią irgi jau matėte. Čia tiltelį kitinas eksperimentavo šitoje pusėje, tai dabar dar nežinom, ar paliksim tokį arba tokį. Ir turime šiokį tokį miesto centrą, čia greičiausiai pasipuošim per kalėdas eglutę vidury. Ir vat galite matyti, kad jie sutaisė tą mano arką. Oi. Ir toksai yra takelis. Ir kitinas pastatė va tokius kaip ir susirinkimų salę kažkokią, main roomus. Man atrodo, vidus dar nėra įrengtas, bet jinai atrodo va štai taip. Ir įėjus į vidų, jo, dar vidus biškį neįrengtas. Jums šitie stiklai neprimena tų stiklų, kur būna rusiškose pastatuose, kur ten tokie kubai stikliniai sudėti. Man kažkodėl toksai vaibas iš tų stiklų. Tokia rusiška senovinė valgykla. Na ir aš truputėlį bandžiau eksperimentuoti su turgavietėm pačiom. Tai aš padariau maždaug va tokį dizainą. Aš nežinau, čia gerai atrodo. Gali būt, kad keisim, gali būt, kad paliksim. Dar čia viskas tik tai beta versija. Viską testuojam ir žiūrimės, kaip atrodo. Na ir su centru kol kas bus tiek naujienų. Mat galite matyti, kaip atrodo mano bokštoje būdu. Ir manau, kad ten tas krioklys visai faina irgi atrodys. Tik tai reikia dar truputuką pasižaisti su pačiais blokais, ar aš tikrai noriu iš tų plytų statyti klausimus. Taip pat yra dilema, ką daryti su šitu kalnu, nes aš jo griaut kaip ir nenoriu, bet kažkokią sieną statyti irgi nelabai noriu, tai gal tiesiog išdirto jį padaryti, aš nežinau. Nu čia reikės kažkokį sprendimą vis tiek priimti, nes jeigu taip palikti, jaučiu nelabai čia faina bus. Ai, taip pat baigiau statyti pilnai va šitą tunelį, tačiau aš jau ten eisiu, jau jį matė šimtus kartų, tiesiog visur išdėjau šitom plytelėm. Ir dar vienas dalykas, prie ko labai vargau, tai buvo šitos trys galvos. Ai, jo, tiksliai, taigi mes turim du ragus, mes taip ir neišbandėm, ar jie skirtingi. Ok, palaukit, einu ant savo liepto, pasijungiam tokį vizioną ir bandom puštą ragą. Ok, šitas skamba taip, pažiūrim, kaip skamba kitas. Nes jų pavadinimai truputėlį skiriasi, šitas ponder, o šitas feel. Ok, bandom antrą. What the fuck, stipriai skiriasi, kodėl aš maniau, kad aš turiu labai panašius. Bet šitas fainesnis, jo. Ok, ragai išbandyti, o šiandien aš manau, kad jau visiems aišku, ką mes veiksime. Palaukit, dar čia yra kažkoks ženklas. Čia tikrai nėra slapto įėjimo į kambarį. Čia ženklą padėjau ne aš, o turim kažkokią stakmenėlę. Subscribe YouTube Just Wolf, ačiū. Ajo, Just Wolfas nupirko pas baltą lietuvį man sveikinimą. Sveikas Lukai, esi tikras begėdis, bet sekasi tikrai. Todėl aš ir likęs PB servis norime pasveikinti tave su sėkme YouTube'e. Linkime tau toliau kurti gerus bei kokybiškus video. Ir niekada nepamiršti geros nuotaikos. Būk dėdutis, auk gerutis. Aš per streamą prie kolo pasakiau, kad būtų faina gaut per gimtadienį sveikinimą. Aišku, mano gimtadienis buvo vasara, bet dėkui, Wolfai. Ok, kas čia per Vilna? Blue Wool. Ačiū. Tai manau, kad šitą slapto kambario ženklą galime nugriauti. Ok, aš dabar greitai apsimėtau inventorių ir susitiksim, kai būsiu švarus. Ok, kaip ir apsišvarinau, tai aš manau, kad mum dabar reikėtų pasiruošti vidurio mušimui visokių dalykėlių, nes mes jį šiandieną mušime, nežinau, ar sakiau. Tai mum reikia dar pasimti soul sando. Jop, turiu biškutėlį. Tik dabar klausimėlis, ar aš turiu pakankamai irono iron golemams. Įtariu, kad man čia jų labai nedaug gausis. Tik vienas gausis, blembo. Eina, sound labai negerai. Reikia gauti kažkur daugiau irono. Aš nueisiu pas bitę tyliai ir pasimsiu kelis gabaliukus irono. Tai mum, kad gautųsi bent 3 golemai, tai būtų žiauriai gerai. Ir jeigu viskas pasiseks, o Grinčas bando pavogti kalėdas. Mauk nuo glutės. Grinčas, pu. Ok, Grinčas įveiktas, pas bitę ir Halloween'as ir kalėdos vienu metu. 10 gabaliukų irono. Blemba, jeigu būtų dar vienas, būtų taip gerai. Nu ką padarysi, tada apsieisim su 2 golemais ir tada reikia dar vieną gaut pumpkiną skustą. Tai aš einu iki savo fermos jaučiu. O čia visai normaliai tu pumpkinų jau pridarė. Ok, pasimu vieną pumpkiną, mum reikia jį dabar išskust. Va, nuostabu. Ai, tai palaukit, skydas neišeis, nes mes to temą laikysim rankoje. Nu gerai, tiek to, tada apsieisim be skydo, pasimu to temą, to temas gal biškai geriau. Pieno, man atrodo, reikia pasimti dėl visą piktą, reikės daugiau prisimelšti. Pasimu vandens, nežinau kam. Pasimu biškį blokų. Golden apple nebeturiu, bet turiu obolių, tai pasigaminsim. Nu va, 5 obuoliai, manau, užteks. Ok, einu iki savo karvukių, telyčių, prisimelšiu biškį daugiau pieno. Šiaip iš tikro tą vidurį nėra sunku užmušti, kai tu jį muši prie bedroko, ypač kai golemai padeda, bet aš bijau, kad man tų 2 golemų šį kartelį gali neužtekt. Nu, bet tikiuosi, kad viskas bus gerai. Jaučiuosi kaip ir pasiruošęs, turim to, turim mano, turim visko, ko reikia, manau. Batukai gali sulūžti iš tikrųjų. Bent jau šalmą, tai tikrai reikėtų pasigaminti, nes su aironiniu gal biškį pavojingai. Nu, tik to, pasigaminsiu ir batukus, nerizikuosiu. O žiūrėkit, gal aš dar juos galėčiau sujungti. Du levai. Ok, tik to, paimsiu už du levus. Ir manau, kad aš esu pasiruošęs. Būtų labai smagu nežūti ir būtų dar smagiau neišnaudoto temo be reikalo. Tai vis dėlto aš jums parodysiu tą tuneliuką, taip išeina. Nu tai tie pasikeitimai, tai tie, kad viską išdėjau.
pasižiūrėjau ir parodysiu dar vieną vietą, kurią sutvarkiau. Tai va, dabar visai fainai atrodo va šita vieta. Čia viskas taip įrengta, taip prabėgant, galima paveizyti, labai gražu, labai smagu. Ok, dabar leidžiuosi į pačią apačią ir mums reikia pabandyti įkišti vidurį kiek įmanome labiau į bedroką. Čia gal šiek tiek bus per atvira vieta su juo kovot. Reikėtų pasikas kažkur tiesiai biškį, kad mes turėtume šiokį tokį pabėgimą, tada truputuką į šoną ir dabar čia galim padaryti kažkokį tai kambarėlį mes jam. Tai čia bus golemų vieta, gal dar biškutėlį praplatinu, nes praeitą kartą, kai mušėm vidurį, tai įstrigo mūsų golemą į sieną. Tai kad taip neįvyktų, aš čia truputuką praplatinu. Tai va čia turės atsiras golemai du ir dabar čia reikia pabandyti įkišti vidurį kiek įmanoma giliau į žemę. Tai kažkiek žinau, su tuo gali būti ten kažkokių biškių nesklandumų. Va čia turėtų puikiai atsispaudinti, aš manau. Mat jeigu taip sudėsiu, turėtų viskas būti gerai. Gal gerai, vidurys paruoštas, iš karto aktyvuoju golemus savo. Vienas golemas. Uai, atsiprašau, būk geras, nemušk, nemuši. Ok, antras. Oi, ne. You good, bro, you good, ok. Nu ką, ir dabar prasidės chaosas. Jungiam vidurį. Paukšt. Oh shit. Pasikavojom, golemai, eikit mušt, prašau, golemai, maldauju. Kodėl tu stovi? Ar galiu aš jį jau šaudyti? Dar negaliu. Oh my god. Ok, varykit golemai, varykit. Oh shit, išvengiau. Varykit golemai, varykit. O eik tu, tie golemai belie kiek dylina. Tu golemais yra broken, mušt vidurį, žiauriai broken. Jūs pažiūrėkit kaip čia easy. Oh. Mirk. O ne, golemui trenkiau. Suvalgo buliuką greitai, Viskas, užmušėt. Aš pienuko greitai atsigeriu. A, tai kur star? O va, star gavau. Golemai, ne, ar tu irgi mirsi? Palauk, aš galiu tavęs taisyti. Tavo draugo palaikais. Galiu tau pieno duot. Imk pieno, gerk pieno. Jis nenori pieno. Kas negeria pieną, tas negyvena. Pienas puikus. Gardžiai gardus. Skanesnis už cukrų, tirpesnis už žalų. Baltesnis už sniegą ir bėga iš papų. Wait. Deimantai, žiūrėkit. Vieni pliusai. Ir golemos dar išgyveno. Nu puiku. Okay, tai ačiū tau labai golemo iš pagalbą. Mes tam jaučiu susitiksim tada, kai aš damaininsiu šitą kambarį iki tavęs. O kol kas tu ten gyvenk savo. Okay, grįžtam namo ir manau, kad akivaizdu, kad dabar turime pasistatyti savo pirmąjį beaconą. Klausimas yra tik vienas, kurį padėti, nes simetriškai jį pastatyti kažkur nelabai išeis mano namuose. Todėl, kad pas mane centras yra per du blokelius. Bet esmė tame, kad mes jeigu norim jį padaryti simetriškai, tai jį reikėtų statyti šonę namo kažkur, kad su šitu lygiai blokeliu būtų. Nes jeigu prieki namo, tai pas mus centras yra vat per du blokus. Šiaip tada iš tikrųjų, jeigu gautume dar vieną vidurį, būtų galima pastatyti du beaconus iš šonų ir tada visai tvarkingai ir gražiai čia viskas atrodytų. Okay, aš dabar tai pagalvojau, kad aš beaconui tikrai neturėsiu materialsų. Okay, gal pirmiausia tiesiog pasigaminkime paprasčiausią beaconą, tai mums reikės pakepti šiek tiek smėlio ir va dabar jau gaunam beaconą. Puiku. Problemytė tame, kad mums su blokais labai jau riesta. Mums reikia dar dviejų blokų kažkaip išgauti ir aš manau, kad mes turim dabar tik deimantų. Jūs įsivaizduojat, aš turiu daugiau deimantų negu airono. Okay, pradiniam beaconui turim dalykų. Dar iš tikro paimsiu vieną aukso gabaliuką, kad mes galėtume įjungti beaconą. Nors palaukit, dar žinot ko reikia? Reikia raudono stiklo, kad mūsų beaconas būtų raudonas ir mečintų su mūsų visa namo tematika. Ir dabar čia vėl biški šikna, nes ten irgi dviejų blokelių gaunasi centras. Tai centras yra va čia, nu tai sakykime, mes jį padėsim arčiau namo. Okay, čia bus beaconas. Aš jį iš karto padedu. Oi, palaukit, ne taip padariau, ne taip reikia nugriauti. Visgi reikia vienu žemiau viską paleisti, nesgi stiklas dar dėsis. Paukšt. Ir tada paukšt. Buvo kaip gražiai atrodo. Okay, pajungiam dabar ant speedo. Dabar čia viską gražiai reikia uždengti. Nu va, ir visai fainai čia atrodo. Aišku, dar čia bus galima pakoreguoti biškį, padaryti kažką, bet šiaip visai cool atrodo, visai cool man patinka. Gal biškį lieva, kad uždengia tą bokštą iš tikrųjų. Jo, gal biškį lievokai. Nu, aš čia biškį pasižaisiu su juo už kadro, pažiūrėsiu, kur čia būtų geriausia padėti. Ir tada reikės prisimušti dar tris vidurio galvas, kas labai užknisa, žiauriai užknisantis darbas, bet vis tiek reikės tai padaryti, kad būtų gražiai, simetriškai ir būtų čia dar vienas toksai pat raudonas beaconas. Na ir iš tikrųjų manau, kad viską, ką buvau suplanavęs padaryti, padariau, aprodžiau. Dabar likę darbeliai yra tik tai tokie, kuriuos reikia daryti už kadro. Tad manau, kad šiam karteliui kažkur čia ir užbaigsime. Na bet pabaigai galime tinkamai išbandyti danguolės diskoteką. Tik aš norėčiau, kad tu danguolė ateitum biškį į centriuką. Okay, va, panašiau. Dantukų fėja irgi koncertą atvarė. Okay, gerai, tai aš tada pajungiu diskaną, nusirengiu drabužius. Danguolė, patinka ta muzika? O, patinka, okay. Ne Danguolė, atsiprašau, dantukų fėja. Danguolė irgi va taškosi. Tūsas vyksta, nieks nepyksta. Tūsas vyksta, nieks nepyksta. Wow, Danguolė, wow, dantukų fėja, wow, panda, kurios vardas Oreo.
Okei, tai vat šitą linksmą gaidelę ir užbaigsim. Labai ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirštum įvertinti šito video, pračekinam mano Facebooką, TikToką ir Instagramą. Ir kaip visada, iki greito. Ate, ate. Usai logotipas su Ramūnu naujas tripas. Bytas ne vanduo, čia bus naujas trepo hitas. Maikas apvalus, sidabrinis ir taiklus. Komentuoja pirmas, jei nebūk toks banalus. Tai mano miestelis, pilnas šešaikos, visada gėlių kiemelis. Antruki, šeštuki, penktuki, septintuki. Alkinų malšins, tik Jurga geltonuki. 100 štukų.